Grinakraujai Porsche markės entuziastai labai ilgą laikę laikėsi įsitikinimo, kad šis gamintojas gamina tik sportinius automobilius. Tačiau vėliau atsirado Cayenne, kuris akimirksniu padvigubino automobilių pardavimus, ir kiek vėliau vokiečiai įžengė į prabangių sedanų segmentą būtent su štai šiuo automobiliu. Gaminti šiuos automobilius buvo nuspręsta dėl paprasčiausių ekonominių priežasčių. Tiek visureigius, tiek šiuos sportiškus sedanus žmonės žymiai geriau perka negu sportiškus 911, Boxster ar Cayman. Taip pat, gaudami didesnės pajamas, Porsche gali gaminti dar geresnius sportinius automobilius. Pirmos kartos Porsche Panamera debiutavo 2010 metais ir buvo gaminamas iki 16-ųjų. Jisai rinkoje atsirado kartu su Audi A7 ir su šiais dviem modeliais vokiečiai nusprendė konkuruoti prieš jau rinkoje kojas apšilusius Mercedes-Benz CLS bei BMW 6 serijos Grand Coupe. Pats gamintojas teigia, kad tai yra sedanas, tačiau matome štai tokį automobilio galą, kuriame visiškai nėra jokios iškišos. O štai bagažinės dangtis pasikelia kartu su stiklu, todėl geriausiu atveju jį galime vadinti nebent hatchbacku. Net ir stipriai automobiliais nesidomintis žmogus iš tolo atpažins, kad tai yra Porsche markės automobilis. Jam būdingos visos 911 modeliuose matytos kėbulo linijos, tai yra platus galas, štai tokie iškilę žibintai bei bendra automobilio proporcija. Iš esmės tai yra labai panašus automobilis į 911, išskyrus ilgesnį jo kėbulą, bei tai, kad jo variklis yra ne gale, o priekyje. Šio automobilio salonas yra toks, kokio reikėtų tikėtis iš Porsche. Tik tais po Rolls-Royce automobilio išlipęs vairuotojas galėtų nusivilti surinkimo kokybę ar panaudotomis medžiagomis. Šiame automobilyje panaudotas iš tikrųjų labai kokybiškos ir prabangios medžiagos, o surinkimo kokybė yra taip pat pačio aukščiausio lygio. Jeigu reikėtų sugalvoti, koks kitas automobilis turi geresnę vairavimo sistemą negu Porsche, tektų ilgokai pasukti galvą. Galbūt galėtume paminėti tokius gamintojus kaip Lotus ar Ferrari, tačiau šis vairo ratas iš tiesų perduoda ir labai daug informacijos apie sukibimą su keliu, apie tai, ką veikia priekiniai ratai ir kaip elgiasi automobilis. Jisai patiks ne tik vairavimo entuziastams, bet ir į verslo susitikimus vykstantiems verslininkams. Šiame modelyje yra ir nuostabiai veikianti PDK transmisija, kuri variklio galę siunčia arba į galinius, arba į visus varančiuosius ratus. Ji valdoma arba štai šiomis už vairo esančiomis iš aliuminio padarytomis mentelėmis, arba pačia pavarų perjungimo svirtimi. Tačiau, kad ir kaip keista bebūtų, Porsche nusprendė, kad keisdami pavarą į viršų, rankenėlę turėtumėte pastumti nuo savęs, o ne į save, kaip kai kuriuose sportiniuose automobiliuose. Todėl čia yra toks truputį keistokas gamintojo sprendimas. Vairuotojo darbo vieta yra itin patogi. Turime ne tik patogias, bet ir aukštas šoninės atramas turinčią sėdynę, labai aišku prietaisų skydelį su per vidurį išryškintų tachometrų. Štai šioje vietoje, kuri yra taip pat gana aukštai iškilusi, turime tiesioginę to žodžio prasme tikrą mygtukų jūrą, tačiau čia esantys mygtukai spaudžiasi labai maloniai ir bendra vidaus ergonomika yra paties aukščiausio lygio. Štai čia yra pati galingiausia pirmos kartos Porsche Panamera versija, pavadinta magiškuoju Turbo S vardu. O per štai šiuos keturis išmetimo vamzdžius išeina 4,8 litro V8 Twin Turbo variklyje sudegusio kūro likučiai.
Šis variklis turi net 550 arklio galių ir maksimalų 750 Nm sukimo momentą. Maksimalus šio automobilio greitis siekia net 306 km per valandą. Iki 100 jis pagreitėja per kiek daugiau negu 3 sekundes, o 160 km per valandą pasiekia greičiau nei dažnas šių dienų hot hatches, net per 7,2 sekundės. Negana to, ketvirtį mylios Porsche Panamera Turbo S pasiekė greičiau nei Lamborghini Murcielago. Šio automobilio variklio garso tonas tikrai patiks tikriems vairavimo entuziastams, tačiau du turbo kompresoriai truputį gesina aštroką 8 cilindrų variklio darbo toną. Ne tik visa sprogstamoji jėga bei milžiniškas greitis paverčia šį automobilį puikiu pasirinkimu. Porsche Panamera Turbo S gali būti nuostabus automobilis, visapusiškai labai rafinuotas, kada yra visiškai neprovokuojamas. Turbo S versijos pakaba, nors ir yra labai standi, tačiau yra gana ir komfortiška. Šis automobilis sveria apie 2 tonas, todėl nereikėtų tikėtis, kad jis bus toks visiškas kaip barškutis ar kibiras. Garso izoliacija šio automobilio yra nuostabi, net ir įsibėgėjus iki didesnio greičio salone išlieka gana ramu. Žinoma, vairuotoja bei keleivius truputį malonina variklio keliamas triukšmas. Savo gamoje turėdami tokius modelius kaip Cayenne, Macan bei Panamera, Porsche turbūt gyvenime nebankrutuos. Apie šiuos sedanus turėtų pagalvoti tie žmonės, kurie renkasi tarp Audi A7, 6 serijos BMW Grand Coupe bei Mercedes-Benz CLS. Jeigu paimtumėte tokius ingredientus kaip aukščiausios klasės dinamika, surinkimo kokybė bei elegancija ir įdėtumėte dar lašelį praktiškumo, visą tai sudėję į blenderį gautumėte kokteilį, kurio pavadinimas būtų Porsche Panamera Turbo S. Jeigu norite pamatyti daugiau naudotų automobilių apžvalgų, užsukite į autoplius.lt YouTube kanalą ir nepamirškite jo prenumeruoti.